Saugaus eismo pamokos visiems. Taisyklingas atšvaitų naudojimas. Atšvaitas – tai šviesą atspindinti priemonė, kuri padeda vairuotojui greičiau pastebėti pėsčiąjį. Apšviestas automobilių šviesų, atšvaitas atspindi jų šviesą ir atrodo, kad jis pats šviečia. Ruošiesi eiti tamsiu paros metu ar esant blogam matomumui, tinkamai pritvirtink atšvaitą prie drabužių. Juostinį ar spiruoklinį atšvaitą dėk ant drabužių rankovės, truputį aukščiau rankos riešo ar kojos blauzdos srityje dešinėje pusėje. Kabantį atšvaitą, pervertą virvele ar grandinėle, prisek prie drabužių dešinėje pusėje žmogaus kelių aukštyje. Vietoje atšvaito arba kartu su juo nešk šviečiantį žibintą arba dėvėk šviesą atspindinčią liemenę. Kuo atšvaitų daugiau, tuo geriau būsi matomas. Atšvaitus galima tvirtinti ant drabužių prie rankinės, kuprinės ar krepšelio. Svarbu, kad prie kuprinės pritvirtinti atšvaitai laisvai švituotų. Būk matomas, būk saugus.